Negaliu užmygti, nors už lango brėkšta, drasko širdį, nežinia gudį. Vakar buvo vakar, viskas buvo aišku, o šiandien šį vakar akise migla. Koks rytojus laukia, ką daryti noriu, kokį kelią rinktis. Vakar buvo aišku, šiandien jau nebe. Kaip sunku kalbėti apie tai, kas jau ilgą laiką slegia mane, neleisdamas naktį miegoti, o dieną gyventi visą vertį džiugų gyvenimą. Netekau darbo, vyro, vaikai alkani, išsigandę, o šaldytuvės sparčiai tuštėja. Ką daryti? Nebegaliu, nebenoriu. Staiga skambutis. Vangiai keliu ragelį ir netikėtai išgirstu geros vaikystės draugės neramų balsą. Kas atsitiko? Kur dingai? Tokios bėdos, o tu mane paskambinai, tiek to. Dabar įdėmiai klausyk, imi rašiklį, lapą popieriaus, užsirašyk šios organizacijos adresą, telefoną ir nieko nelaukus iš pat ryto skubiai lėk tiesiai pas šias moteris į Kauno moters užimtumo ir informacijos centrą. Jos daugeliu jau padėjo, padės ir tau. Paklausiau draugės, atėjau į šį centrą ir iš pirmų žodžių supratau, kad čia gausiu norimą darbą, esu čia laukiama ir manęs nebekankins nemiga naktimis. Pati pasitikėsiu daugiau savim, vaikai dažniau šypsosis, nes turės kuo džiaugtis, bet svarbiausia, aš nebe vieniša, nes greta yra moteris, kurias visada man padės, kaip kad padėjo šis draugės nakties skambutis.